Brangus broliai ir seserys Kristuje, sulaukime šventų Velykų šventės. Viešpaties prisikėlusio pasakyti žodžiai ramybė jums būtent nušviečia kasdienį mūsų gyvenimą. Padeda nepamesti iš akių, kas svarbiausia krikščionio, šeimos, bendruomenės ir tautos gyvenime. Išganytojo įsteigtos dvasinės atramos, tikėjimo, vilties ir meilės dorybės vėl kviečia mus būti su juo, jo pergalėje prieš mirtį. Evangelija nesibaigia Kristaus prisikėlimu ir žengimu į dangų. Ji tęsiasi mūsų gyvenime. Nemirčiai ir blogiui priklauso paskutinis žodis. Dievo įsiterpimas į žmonijos istoriją pasakoja amžino gėrio link. Šiandien esame visi pakviesti dalyvauti nešant pasauliui gėrį, būti Dievo meilės šviesa, liudyti, kad su juo galime įveikti bet kokią tamsą. Ir tai palaimintasis kankinys Teofilius Matulionis šiandien žmogui yra gyvas pavyzdys, kaip jis išbandymuose liko ištikimas savo tikėjimui. Jis paliudėjo būtent šios dienos šventimą, prisikėlimą. Mūsų kiekvieno žmogaus gyvenimo tikslas – taip nugyventi šį gyvenimą, kad laimėtume amžinai gyvenimą. Brangusieji mylintys tikintieji, šiandien yra šventė. Šiandien mirtis yra nugalėta. Šiandien mirtis nebeturi galios, nes Jėzus, ateidamas į pasaulį, apkabindamas kryžių, apkabino kiekvieną iš mūsų ir mums visiems padovanojo ne mirtį, bet prisikėlimą. Noriu kreiptis ir pasveikinti ligonius, senelius, vienišus žmonės, šeimas. Galbūt šios Velykos netaip sukvietė prie stalo artimuosius, mylimus žmonės, karantinas, bet maldos dvasioje, toje vienybėje ir toje pergalėje prieš mirtį mes esame visi kartu. Tad visiems linkiu sveikatos, stiprybės, Dievo palaimos ir aplink save tik siekim gėrio, grožio ir meilės žiedus, kad šalia mūsų būtų gera gyventi kiekvienam. Gražių, palaimingų, šventų Velykų. Nuo tokio, kai jo, kai
Yeah.